Jeigu anksčiau reikėjo turėti bent kažkokią pažintį neaiškę, per kurią gali gauti nelegalių medžiagų arba akiplėšiškumo eiti į teritorijas kaip taboras, tai dabar daugelis psichoaktyvių medžiagų gali pasiekti žmogui pašto dėžutę per kurjerius ar visaip kitaip. Tikrai atsiradę krūvos, gydytojas Robertas Badaras daug plačiau apie jas kalba, bet krūvos naujų psichoaktyvių medžiagų, kurios siunčiamos per pašto tarnybas, pasiekia žmonės į namus ir svaiginimasi. Dėl to mane truputį toks liūdesiukas ima, kai tikimasi iš draudimų didelio efekto. Kad jeigu eisim draudimų keliu ir tik draudimų, tai nieko nepasieksim. Tikrai krūvos medžiagų uždrausta ir bus dar naujų uždrausta. Ir ką, nuo tų jų mažiau nėra, arba mirtingumų nuo jų, arba vartojimų, kad vis tiek turbūt neišvengsim paklausos mažinimų, kad žmonės turėtų gyventi taip, kad jiems netrūktų tokių kraštutinių, žalingų nusiraminimo ar atsijungimo nuo įtampos būdų, kokių dabar griebėsi. Tokia bejėgystė, atrodo, galvoju, žinau, kad pyksta ant manęs, bet sakau, nu tai gerai, heroinas niekada nebuvo legalus Lietuvoje ir jo pilna. Nereikia išvažiuoti iš miesto, reikia tiesiog atpažinti ženklus, kaip sveikinantis paduodami pinigai, o atsisveikinant nelegali medžiagą ir tai vyksta mūsų mylima mieste. Vieną kart, šiaip aš sunkiai keliuosi ryte, bet buvau prisižadėjęs Rapolo bažnyčioj būt labai anksti ryte. Ir jau šeštadienį rytinių mišių aukot, aš buvau tikrai pašiurpęs, nes nelegalių medžiagų vartojimas tikrai dramatiškas. Aš maniau, kad žmonės jau kažkaip sumoningesni, gal aplinkui tokį supą, bet tada šeštą ryto jau aš pėsčiomis per senamiestį į Rapolo bažnytėlę ir žiūriu būriai jaunų, gražių žmonių, akivaizdžiai apsvaigusių ir akivaizdžiai ne nuo alkoholio apsvaigusių, sprendžia, ką daryt, kur pratesimai ir dar kažką. Tuomet matai, kad tas prieinamumas didžiulis. Jeigu eitumėt į naktinius klubus, ten brangsta įėjimai ir brangsta vanduo, ir dėl to, kad alkoholio nebeperka, kad tie klubai nebeatsiperka, kad jauni žmonės leidžia savo eksperimentuoti su kitom chemijom ir tikrai ne visi važiuoja į taborą arba ne visi iš taboro, kaip tik taboras liko viena iš vietų. O dėl to mito, kad čia tik tai socialiai pažeidžiamos grupės ten važinėjančios į taborą, tai čia tikrai mitas. Mačiau apklausą, kur kaip tik studentai yra ta padidintos rizikos grupė žmonių, kurie atitrūkę nuo tėvų, globos ir kontrolės leidžia savo eksperimentuoti su naujo medžiagom. Tai tikrai pilna. Aš nežinau, aš vieną kartą net pareigūnų klausiu, sakau, kodėl. Pavyzdžiui, jūs nieko nedaro, teini vakare, pavyzdžiui, ta pati marihuana, nors jos ten dažniausiai net nėra. Paskutiniu metu to tą, ką žmonės rūko, eini ir kvepia senamestis. Taip neturėtų būti, jeigu tai nelegali medžiaga. Bet visi labai lengvai tą kažkaip toleruoja. Yra labai jaunų žmonių ir pas mus, bet taip pat ir psichiatrinių ūmiuose skyriuose, kurie vartojo tik jų manimų marihuaną ir prasideda psichozės. Tažai vartojimo tikrai labai trumpi, netrunka metų metais, kaip anksčiau, mėnesiais keliais ir kai kuriems iki psichozių ūmių, iki visokių kitokių neprotingų tokių gyvenimiško praiškų, kur reikia stacionarios pagalbos ar net kartais priverstinio gydymo. Tai tikrai ir pas mus, kai ateina jauni žmonės ir ten jie sako, aš čia tik žolė ir taip toliau, tai dabar jau visiems, kurie konsultuoja, sako, pradžiai padarom testą. Ir labai dažnai rodo ne tik žolę. Žmogus rūkė tik žolę, rodo įvairius cheminius junginius, kurie naikina jo nervų sistemą ir smegenys daro subardantį darbą. Ir kas nyksta labai akivaizdžiai, tai grinuoliai, mes taip juos vadinam, kad anksčiau, jeigu ateidavo alkoholikas, tai alkoholikas, narkomanas ir dar gali kažkaip į stalčių dėti, kas ten save slopina, kas ten halucinogeninius, kas ten stimuliuojančius. Tai dabar tokie grinuoliai praktiškai nebeegzistuoja, nebent ateina koks išgyvenęs vyresnės kartos atstovas. O jaunesnė atėja būna ir. Pradžiai sako, jo, mane šita medžiaga varo iš proto, padėkit man, bet po savaitės dviejų kalbantys su juo, matai, kad ten pusė Mendelejevo lentelės, kad
turi mėgstamą medžiagą, bet pamatė jo žalą persimetant kitos ir vartoja įvairius dalykus. Tai kiekviena grupė galbūt turi savo dominuojančius mišinukus. Jeigu ateina, ten pavyzdžiui, kokia moteris, gražesnė, kilmingesnė, tai ten tikriausiai bus prabangesnis alkoholis ir tabletės pramaišiui, arba tas, o paskui jau ir tas, ir tas. Jeigu ateina vyrai, tai senų narkomanų beveik nebūna, pats turbūt nesisutikęs, jie arba sveiksta, arba jau palaidoti, su alkoholiu kitaip, su juo ilgiau žmonės būna degradacijos tam laikotarpį ir pagalbos kreipiasi šiek tiek pagal amžių vėliau. Jaunimas dažniau eksperimentuoja su įvairiom medžiagom, kurių turiu pripažinti, kai ir mes nelabai žinom. Aš čia kada sėdėjau, googlinau kai kurias medžiagas, atėjo mūsų psichiatrė, sako, ką čia darai? Sako, nu, bandau suprast, ko jie ten ieško, ką jie ten gauna, ką jie ten kompensuoja. Sako, kas galėjo pagalvot, kad sėdėsi per Google ir žiūrėsi, kas per chemiją ir kaip jinai veikia, ką primena. Tai tų medžiagų srautas tikrai didžiulis, ne visas net jas pajėgus aptikti ir testai, nes jų atsiranda vis naujų. Jaunimas labai dažnai būna naujos medžiagos. Visi praeina kontroliuoto vartojimo fazę. Pas vienus jinai truputį ilgiau užtrunka ir gali tikrai eksperimentuoti su chemijom, jeigu ten stabilesnės emocinės būklės ar psichikos, gal ir kiek ilgesnį laiką, kol išnešioja emocijas, kitiems ta liga įsivysto daug greičiau. Tai kad atsirastų priklausomybė, tai reikia tikrai kontakto su medžiaga neišvengiamai. Ir jinai kaip lakmuso papirėlis parodo, ar ten vidu yra kažkokių nespręstų seniai dalykų, kuriuos gerai suimituoja medžiaga. Jaunimas turi tokį posakį, sako, jis nesupranta kaifo. Ta prasme, kad žmogus, jeigu yra emociškai sveikas ir taikoj su savim, tai jam turėtų nepatikti neblaivi būsena, nes jis praranda kontrolę ir adekvatumą. Ir gali būti tokių proginių užvartotojų, kurie pavartoja išsigąsti ir sako, nesąmonė, greičiau paleistų, greičiau ten baigtųsi. O tam, kuris turi polinkį susirgti priklausomybę, dažniausiai ta patirtis yra tokia, kad faina, kad tai yra tai, kas man padeda, ko man trūko, kas man padeda ten peržengti savo kompleksus, nors tai nėra vaistas nuo kompleksų, kas man padeda sklandžiau, ten, nežinau, bendraut, kalbint ar nesivaržant kažkaip ten, nežinau, sako, išsitaškyti, sako, kas trukdo tau blaiviam. Tai jeigu jau chemija tampa ta medžiaga, kurios tau reikia atsipalaidavimui, aš sakyčiau, reiktų labai suklusti. Kol chemija, aš nesu ir tas, kur sako, kad čia velnio lašai, čia nei tas alkoholis yra blogis, nei ta chemija yra blogi savaime. Su ja galima labai daug gerų dalykų nuveikti. Tai kol žmogus naudoja ten, pavyzdžiui, alkoholį kaip maisto priedą ir neturi priklausomybės, dieve jį laimink. Kol chemija naudoja su gydytojų paskyrimu atsakingu ir kažkokių ligų įveikimui, tai ačiū, kad tai yra. Bet kai jau pradedam savarankiškai keisti būsenas, kurios šiaip yra užgyventos, tai man atrodo, pagrindinės problemos yra vis dėlto vertybinės. Pavyzdžiui, šiandien pasigirt, kad dirbu kaip arklys dėl tavęs, nes yra vos ne vau, koks tu šaunuolis. Bet tai jau reiktų suklusti, tu ne arklys ir tu turėtum ilsėtis kaip žmogus, dirbti kaip žmogus, mylėti kaip žmogus. Kad tas toks kažkoks netelpimas savam kailį, kad mes negalim pasitenkinti žmogiškumu, bandom ten būti dievais vieni kitiems pusdieviais, draskomės, įrodinėjame, einam per negaliu ir išgyvenam ligas, įvairias ligas, tiek psichinės, tiek dvasinės, tiek fizinės. Tai man kažkaip turbūt paskutiniais mėnesiais ypatingai pačiam jaučiasi, kad reikia nebijot numest gazą ir ne į tai investuot, kas nepadaro laimingų. Aš matau savo darbe begalę žmonių, kurie turi visko ir va tada aplinkiniai sako, iš neturėjimo ką veikti, iš čia prasivartojo, kuriems pagal žmogiškus mūsų, va, kadangi gal skurdo mačius mūsų tauta, tai sako, oi, jam nieko netrūksta. Tu su juo kalbėjant ten taip trūksta ir tokių dalykų, kuris neparduoda neįkainojimų dalykų ir patirčių ir jis visiškas skurdžius, nors ir turtingas. Tai, kad mes turbūt kaip visuomenė vis dar vertinam visai ne tuos dalykus.
neramų arbatus gėrimą, nepasivaikščiojimą, nesantykius, kuriuose tau nereikia vaidinti, koks tu šaunuolis, o gali kalbėti apie savo klaidas be papildomo paro, be įtampos. Tai turbūt tas teisingai deklaruojamas žingsnis bendruomeniškumo skatinimas, šeimų skatinimas, laisvalaikio kažkokios alternatyvos. Čia mūsų bendruomeniai dažnai tie, kur viską žino, susidurėm ir su tokiais, kurie ateina, nes žino, kaip visiems reikia gyventi arba dirbti, tai mus kaltina, kad oi, čia jūs veltėdžius tik maitinat, čia jiems darbo duokit darbo, sako, nu, ką jis keis. Didžioji dalis, ypač su alkoholiu turinčių bėdų žmonių, jie dirba kaip išprotėję ir čia yra jų bėda. Jie bijo sustoti, jie bijo sustoja išgirs save, jie bijo kažkokio savaitgalio ramaus ir kad daug didesnis iššūkis, nu hebra, nu kūrybingai pažiūrėkim, pasidarykim fainą, gražią dieną. Kas galėtų mūsų atpalaiduoti, ką būtų gera prisiminti. Ir čia pajungus kartais ir specialistų pagalba, per tai turbūt yra mano galva labiau raktas, o ne kad padarykit jį besaiko dirbantį. Tai jeigu jis dirbs besaiko, tai jis vėl prisidirbs iki savęs išeikvojimo ir tada ant tų visų perdegimų griepsis kas po ranka. Svarbu turbūt suvokti priklausomybės atveju, kad tai yra užgyvenama. Kad mes kažkaip nesveikai gyvenam, nesveikai matom save ir pasaulį ir tas kelia mums destrukciją, įtampas ir tada jas reikia tuos gaisrus vidinius, tas vylančias padangas gesint kažkuo ir tada jau nuo išsilavinimo priklauso priemonės, kurias renkamės. Socialiai silpnesni renkasi pigesnės priemonės, tie turtingesni visuomenės nariai renkasi brangesnės priemonės, kol galiausiai visus suvienyje amžinai atilsi, jeigu kalėjimai arba tas pats taboras.